Sveiki visi, su jumis aš Ingrid, finansinių konsteliacijų arba vidinių dalių sustatymo specialistė. Ir šią savaitę mes užlietėm tokią temą, kaip yra šešėlis. Tai yra Karlo Gustavo Jungo terminas sugalvotas, kada mes nesuvokiam tam tikrų dalykų arba savybių, mes jas atmetam, nepripažįstam, slopinam ir išstumėm į taip vadinamą šešėlį. Ir tai visa tai vyksta todėl, kad mes norim būti nuo pat vaikystės mylimi, priimti ir kad mus laikytų, kad mes esame labai geri. Todėl mes labai daug prisidarom kartais savo nepalankių dalykų, vadinkim tai. Ir jeigu yra šešėlis, tai nereiškia, kad jį reikia eliminuoti. Tai yra labai klaidinga. Su šešėliu reikia dirbti ir jį ekologiškai integruoti. Čia kaip gamtoj, pasižiūrėkit, yra medis, jisai meta šešėlį ir karštą dieną tu galėtum stoti šešėlį ir mėgautis vėsa. Kaip jau minėjau, į šešėlį gali būti išstumti labai daug gerų dalykų, ne tik blogai. Visi įsivaizduoja, kad jeigu šešėlis, tai wow. Nieko panašaus. Į šešėlį gali išeiti labai daug gerų dalykų ir su tuo reikia dirbti ir galima dirbti ir jį integruoti ir tuo pasinaudoti. Kodėl reikalinga dirbti su šešėliu? Tai pirmas, tai yra savęs priėmimas. Tada susimažina vidinių konfliktų mažėja lygis ir sumažėja daug įtampos viduje, vadinkim taip. Antras momentas yra energijos, kadangi atsilaisvina, kai dirbama su šešėliu, atsilaisvina labai daug resursų ir ta energija, kuri sulaikė arba kuri bent jau kontroliavo tam tikrus procesus, jinai išsilaisvina ir tie resursai gali būti panaudoti labai tikslingai. Ir tada žmogus jaučiasi tikrai energingesnis. Ir gali labiau atsipalaiduoti ir mėgautis gyvenimu. Ir trečias yra toksai dalykas, kai dirbama su šešėliu, kai jis yra ekologiškai integruojamas, tai žmogus jaučiasi toksai labiau pilnavertiškas. Ir toksai tampa labiau suaugęs. Vis daugiau yra dalių, kurios yra suaugusio pozicijai. Vaiko pozicija yra gerai, ten kūrybiškumas, bet labai tam, kad mums dirbti ir uždirbti ir turėti pinigų, labai svarbu, kad kuo daugiau dalių būtų suaugusio pozicija. Ir kai integruojamas tas šešėlis, tada žmogus pradeda suprasti savo prigimtinius motyvus arba tuos tikruosius motyvus. Tai va, šiandien yra trumpai tiek, nuo rytoj tęsinys apie šešėlį. Su jumis buvo aš Ingrid, dedate laiką ir iki rytojaus. Ate.